Kiek parų jūs čia užstovėt? Ne, pasakysiu taip, viskas ir muzika. Ant kiekvieną kampą, kur be pažiūrėsi, visur ir muzika. O jūs dažnai taip išeinat į gatvės ir laužot daiktus? Ne, tai aš išeinu, kada man reik. Aš išeinu, kas kai aš išeinu. Bet ir muzika, ir tu nieko nepadarysi. O kas čia per kūrinys dabar, kurį grojat? Tai kūrinys ir visumoj, supranti, ir... Ir erdvė, ir objekts, ir tam tikra iš jo ein muzika. A, tai viskas yra muzika. Nu, kaip pažiūrėsi, supranti, gali būti čia, žinai, o, bet va čia jau, jau muzika yra. Įdomu. Ir, čia o... ne muzika, irgi muzika yra. Ne. O kas čia yra, klausykit? Gal galit paaiškinti, kas čia va yra? Čia į turgus. Čia į turgus? O šitam turgui galima grot muziką? Nežinau. A turgui yra muzikos? Einam pažiūrėsim. Einam pažiūrėsim.